Sveiki. Tęsėme rubriką apie Europos parlamento narių išrinktų Lietuvoje beprasmišką gyvenimą Europos parlamente. Kiekvieno iš jų darbas per mėnesį kartu su padėjėjais ir ten priemokom kainuoja mokesčių mokėtojams 50 tūkstančių eurų. Kągi naudingo jie padarė per 5 metus, o kai kurie iš jų jau ir per 10 metų Lietuvai. Šiandien pažiūrėkime į Saudargą. Saudargas yra išrinktas nuo Tėvynės sąjungos ir už tai, kad jis patektų į Europos sąjungą, už šitą vat partiją jo nubalsavo 609 tūkstančiai 242 rinkėjai. Ir vat pagaliau jie turi Europos parlamente tą Saudargą. Saudargas turi 6 pasisakymus per plenarinius posėdžius per 5 metus. Reiškia, yra 5 metai ir per tuos 5 metus jis pasisakė Europos parlamento posėdžiuose 6 kartus. 2014 ir 2017 metais jis nepasisakė ne karto, bet už tai kitais metais, nu vat, 15, 16 pasisakė 2 kartus. Tai tie 2 kartai iš 15 ir 16 metų kompensuoja tai, kad nė karto nepasisakė 14 ir 17 metais. Nu, pasisakinė, taigi taip sunku. Ir, nu tai ką, kaip visada noriu pasakyti, kad jis nemoka anglų kalbos, jis savo anketoje parašė rinkėjams, kad moka lenkų, iš tikrųjų jis nemoka lenkų kalbos, nu pažiūrėkim tiesai į akis, nei anglų, nei lenkų jis nemoka, skaito, taip, skaito iš papiriuko, kai šneka lietuviškai, tai jis lietuviškai skaito. Nu, labai gerai, kad moka skaityt, kaip kai kurie sako. Apie ką jo yra pasisakymai? Nu, jo pasisakymai yra apie nieką, apie tos dalykus, kuriems ir taip visi pritaria. Absoliučiai jokio intelektinio įnašo į savo, netgi į savo paradigmą. Savo paradigmos viduje nėra pas jį, nu, toksai, žinai, sovietinis partietis, sovietinis toksai nomenklatūršikas. Nu, ką, pažiūrim vieną video iš tų 6. Jie visi vienodi. Nu, kartais jis skaito dar blogiau. Bet atkreipkite dėmesį, kad šitam video jis dėkoja kolegoms Europos parlamente už turiningą ir sunkų darbą. Tai yra 15 metų video. 15 metais jis pasisakė 2 kartus per metus. Per visus metus. Tai todėl, nu taip, tai jis vertina tai kaip labai turiningą ir sunkų darbą. Tai vat, pažiūrėkime į jo turiningą ir labai sunkų darbą. Mėly kolegos, visų pirma, noriu nuoširdžiai padėkoti šešėliniam pranešėjams už turiningą ir sunkų darbą. Mėly kolegos, energetinis Europos Sąjungos saugumas ypatingai svarbus dabartinėme geopolitiniam kontekste. Europos priklausomybė nuo energetinių resursų ne tik trukdo mums vykdyti nepriklausomą užsienio politiką, bet ir įtakoja mūsų pramonės konkurencingumą bei visų piliečių kasdienį gyvenimą. Todėl be geresnės komunikacijos, bendradarbiavimo ir kalbėjimo vienu balsu. Nu, tai yra žodžiai, kuriems pritarė visi. Ta prasme, jie, aš nematau idėjinio įnašo. Ir tai yra pabaiga. Daugiau nieko nėra pas jį. Prisirašykite prie mano kanalo. Spauskite patinka. Sėkmės!